o jos tave ėda. Žemė nesiprausus, kai skaitį prisitraukė, šis ten nespėjo pasitesti bledo. Ir kam tos bausmės, kuomet kastytis be jausmis neleis paskaitys, nes galą gaus jis. Nes galą gaus jis. Sarma ta kastytė, pūtė galvo kaimynė, nu kur dirba sarmo ta, ta. Jie susitiko kaip trys litai ant vyno ir įsiskyrė kaip vynos ant trijų. Jie susitiko kaip trys litai ant vyno ir įsiskyrė kaip vynos ant trijų. Jie susitiko kaip trys litai ant vyno ir įsiskyrė kaip vynos ant trijų. Jie susitiko kaip trys litai ant vyno, kaip ant vyno, kaip ant vyno. Jūratė gyvena penkia aukštį, kur iš kitų rajonų atskrenda ir į balkonų šika paukščiai. Penktam neapšviestam aukšte jis lipo laiptai, skrantukų mamėtinę, bet laiptai jis į magnetinę, o batai geležiniai. Gaila nėra lifto, negi jis ir vėl nakvos laiptiniai, tokių kaip jis pats apmyštoj.